Sveiki visi. Gerai. Sveiki visi, su jumis ir vėl Repertibiu. Labą dieną. Sveiki visi, su jumis vėl Repertibiu ir šiandien dar naują video su manimi mano kolega Paulius. Ir ką mes šiandieną darysim? Tvarkysim garažą. Tvarkysim garažą. Supratom, kad žiemą tvarkyti mašinas lauke yra absurdas. Todėl sugalvojom planą, kaip gauti garažą. O dabar garažo apžvalga. Man patinka tas transitionas, žinai, iš kameros. Ką mes čia turim, ko neturim, iš esmės turim visko ir nieko. O kad pasidaryti garažą gražu, mums reikia jį susitvarkyti. Tai šiandien video bus apie ką? Apie garažo tvarkymą. Tai va, ką mums reikia padaryti, tai šiandien mes norim susitvarkyti visą šitą pusę, jeigu išeis. Ir tada turėsim vietos įvaryti mašiną. Jeigu kaip nors išeis, sutvarkysim dar šitą pusę. Nors labai abejoju, nes čia labai daug briketų yra. Tų briketų mes čia nelabai išnešt galim, bet kažką mąstysim. Bet šitos daiktus išnešim. Bandysim kažkur padėti šitos daiktus. Ir jo, ir susitvarkysim šitą stelažą vidurinį. Susidėti savo visiems daiktams. Arba kaip manai, turėsim naują. Kiek kainuotų? Na, o dabar, kad pasidaryti normalų garažą, jam trūksta įrankių. Nors čia turim keletą tokių, kaip sakant, dalykėlių, bet mums to neužtenka. Mūsų sekantis projektas bus keitimas Golfesteriui praeitam video, kurį matėt, traukės. Tai jam reikia įrankių ir stabilizatorių traukių. Tai ką mes dabar darysim? Važiuojam pasiimti įrankių ir nusipirkti keltaidas. Ko? Traukių. Gerai, susimatysim. Mūsų amžinas draugas, Altaibė. Dabar eisim pasiimti stabilizatoriaus traukės, varom iki mano namų, pasiemam įrankius, grįžtam į garažą, einam toliau tvarkytis, o kitam video pradedam keisti stabilizatoriaus traukės. Pirkom stabilizatorių traukės ir dabar galėsim važiuoti tvarkyti garažą. Tai va, sutiksim ten madrė, stabilizatorių traukė. Stabilizatorių traukė, smuštiniai. Tikrai geras stabilizatorius. Žodžiu, parvarėm ir dabar mums reikėtų pasidaryti čia truputį vietos, kadangi įsivarius automobilį mes neprieisim. Mes tiesiog turim labai mažą tarpą prasivaiščių čia, tai realiai mums neužkišda kratą, nepasikelt mašinas, nepaeitų. Šiuo atveju turim susitvarkyti šitus cement maišius ir išsinešti obuolius į kitą vietą. Kitą vietą, tai kitą pusę tiesiog garažo, o cementą į kitą sandėliuką nešim ir tada galėsim ką daryti. Tvarkyti mašinas. Tvarkyti, atsivešim Golfesterį, pradėsim filmuoti kitą video. Radom antikvarą. Bet tai čia tai antikvaras yra. Aš visiškai. Mes iš pat pradžių galvojom, kad čia yra mikrofonas, šitas vagaliukas. Bet pasirodo, čia yra kas? Antena. Ir aš pasakinėjau biškai. Pasakinėjus jums groja muziką pagal dažnius. Karočią turim garažą, susitvarkėm normaliai, karočią, dabar vietos pilna, dabar galėsim baigus tvarkyti. Karočią ir davai varom atsivežti. BMW.
Kažkokia tu čia, žinok, nesąmonė pasišnekai. Danilas? Ką tu pasakai? Dolbajopas? Taip pat, kas žiūri šitą kanalą, nepamirškite jo pasubscribe arba lietuviškai užsiprenumeruoti. Paspausti tą šitą like mygtuką ir pasidalinti juos su draugais. Turim golfesterį ir dabar, karočią, galėsim... Kodėl aš neku kaip morozas? Bum! Žodžiu, turim garažą, turim vietos, galim pasivaikščioti, mašina telpa. Tai žodžiu, neverkės nieko tvarkyti ant laupą, labai patogiai galėsim viską tvarkyti, ko mums reikės. Tad nepamirškit, dar sėkiai sakysiu, paprenumeruoti mūsų kanalo ir sekti mūsų tolimesnius projektus. O dabar sekančiam video greičiausiai pamatysit ką? Keisim stabilizatoriaus traukės golfui. Tai va, iki pasimatymo kitame video. Ate. Ta proga galėsim pradėti daryti naujus projektus, kuriuos galėsit pamatyti mūsų kanale. Nepamirškite jo paprenumeruoti, dar kartą sakysiu. Ir jo, iš esmės, dabar mes lėksim prie naujo projekto, kuris bus. Tvarkysim stabilizatoriaus